nemačiau daugiau reikalo, ta prasme, tęsti tai, nes mačiau, kad nelabai kas pasikeis ir kuo anksčiau galėjau išvažiuoti, tuo tik man geriau. Panevėžys. Lapkritis. Praėjusiu metu rugpjūtį Paulius Valinskas pirmą kartą žengė pro šias duris kaip Panevėžio Lietkabelio žaidėjas. Bendžius padėjo komandos draugui ir labai gudriai padėjo atakos laiko pabaigoje. Trys taškai Paulius Valinskas. To nepataikė sezono pradžioje, pataiko viską antroje pusėje. Nuo mažens Žalgirio struktūros dalimi buvusiam Pauliui, praėjusieji metai buvo pirmieji praleisti ne Kauno komandos sistemoje. Į Lietkabelį jis atvyko, jau spėjęs debiutuoti Eurolygoje. Pradės metais, kai atvažiavau čia, kėliau savo labai didelius tikslus ir turbūt pats save labai spaudžiau ir po blogesnių rungtynių galbūt labai apsikraudau ir tas spaudimas visas turbūt man kišo koją ir paskui, kai labiau apsipratau komandoje, išmokau galbūt labiau susitvarkyti su savim ir to ir tie reikėjo. To pakako ir tam, kad 23 gynėjas pradėtų legionieriaus karjerą. Pauliaus Valinsko išvykimą gaubė šiokia tokia paslaptis. Iš pradžių buvo skelbiama, kad jis skolinamas Prancūzijos ekipai, vėliau paaiškėjo, kad Paulius nebėra Žalgirio narys. Na, nemanau, kad kiekvieną dalyką reikia viešinti, kas yra, tarkim, mano asmeninės kontrakto detalės ar kokios yra kalbos. Tai yra, nemanau, kad tai yra būtinybė viešinti ir rašyti viskas spaudoje, kaip kas vyksta. Tikrai ne viskas išeina į žiniasklaidą, kas yra vykdoma tarp žaidėjų ir klubo, taip kad nematau čia labai didelės prasmės apie tai daug šnekėti ir tiesiog tiek. Vienu ar kitu būdu, Valinskas šių metų rugpjūčio pradžioje tapo į aukščiausiai pagal pajėgumą Prancūzijos lygą sugrįžusios Orleano Lore komandos dalimi. Sužaidžiau keletą prezoninių varžybų ir viskas atrodė bus super. Gau daug minučių, manau, neblogai sužaidžiau ir paskui tiesiog komanda nusprendė pasirašyti žaidėją, amerikietį žaidėją mano poziciją ir nuo to laiko tiesiog tapau toksai, kaip pasakyt, pagalbinis žaidėjas ir nesulaukiau, nu, tarsi neženkliai sumažėjo mano minutės ir tiesiog aš negaliu sau leisti turėti tokių metų, kad žaisčiau nedaug minučių ir pasitariau taip pat su savo agentu ir nusprendėm įsiskirti, nes tiesiog situacija manęs nebetenkino. Spalio 23-oji. Beje, diena iki tuo mečio Lietkabelio žaidėjo Kendriko Brauno 30-ojo jubilėjaus. Lietuvos žiniasklaida apskrieja žinia, kad Paulius Valinskas palieka Orleaną. Spalio 27-oji. Paulius Valinskas šalia manęs grįžęs iš užsienio. Kaip tavo buvusi komanda, Panevėžio Lietkabelis, rungtyniauja? Daug varžybų dar nemačiau šį sezoną, bet tikrai komanda nori, matosi, rodo didelį norą, gal irgi daro nemažai klaidų, bet svarbiausia, kad yra noras ir teigiamas rezultatas kol kas. Sakau, buvusi, bet gal ir būsima, gal vėl pamatysime tada tave Lietkabelį. Niekada nežinai, kas gali atsitikti, bet kol kas tik tiek galiu pasakyti. Lapkričio 2-oji. Diena po Kendriko Brauno atleidimo. Oficialu tampa ir tai, kad Paulius Valinskas vėl Lietkabelyje. Visada išlikęs geras kolektyvas, atmosfera komandoje yra gera ir tiesiog reikia įdėti daugiau darbo, nes, kaip sakant, tiek aš, tiek komanda nori laimėti kuo daugiau rungtynių ir būti kompetitinga komanda tiek čempionų lygų ir tiek LKL siekti medalį, taip kad laukia daug darbo prieš akis, o visa kita už aikštelės yra viskas gerai. Grįžęs į Panevėžį, Paulius rado ne tik gerą klubo atmosferą bendraja prasme. Jis Lietkabelyje rado ir savo brolį Marių. Valinskas į baudos aikštelę. Kaip drąsiai Marius Valinskas pradėjo šias rungtynes? Nugarinė užtvara ir štai, dar kartą mane, kaip Sinovicas užblokavo ledį. Visą laiką jaunikai būdavom, visą laiką svajodavom žaist kartu ir tas svajonė, kai tikėmės, pildė.
aišku, norėtųsi dar aukštesniam lygį po to žaisti. Tikrai svajodavom, kalbėdavom, įsipildė per darbą, viskas ateina. Na, kažkada, kai buvom jaunesni, svajodom apie tai, bet atrodė tuo metu dar nevėlu, nes aš buvau vyresnis, jis buvo jaunesnis, tada aš atėjau dubleris, tada jis atėjo į Žalgirio dubleris, tada aš išėjau ir taip gavosi, kad vis prasilenkdom ir aišku, pakalbėdom namuose, kad būtų kažkada smagu, bet kažkaip realistiškai atrodė, kad labai sunku, kad tai viskas susidėliotų, bet vat, kažkaip praeitais metais sezono galą pavyko ir taip jau susidėliojo, kad vėl dabar jis pasirašė sutartį, aš grįžau ir taip va netikėtai viskas susidėliojo, bet dėl to esam tikrai labai laimingi. Manau, kad ne kiekvienas turi šansą pažaisti su savo broliu nuo komandai, todėl mes tiesiog bandom mėgautis tom akimirkom. Gražių akimirkų karjeroje Paulius jau patyrė ne vieną. Noras ne tik pakartoti tai, kas buvo, bet ir smarkiai tai pranokti, krepšininko minčių neapleidžia ne akimirkai. Nėra tos finišo linijos, kiek gali dirbti ar kažką tobulinti, ta prasme, nėra tobulumų ribų, tiek tas pats metimas, driblingas ir be abejo yra pagrindinis dalykas situacijų skaitimas, tai norėtųsi visą tą tobulinti, kiek tik įmanoma daugiau ir aišku, keliu savo didžiausius tikslus, nes jeigu nekelčiau, tai kam tada šis žaista krepšinį, tai norėčiau vieną dieną grįžti tą Eurolygos lygį ir sėkiu to savo tikslo ir kaip gausis, taip gausis, žiūrėsiu. You my battle symphony, all the world in front of me. If my armor breaks, I'll fuse it back together.